Premjeras Saulius Skvernelis prabilo, kad verta grįžti prie diskusijos apie antrojo būsto mokesčio įvedimą. Anot jo, tai galėtų būti viena iš šešėlio mažinimo priemonių. Tiesa, šiandien premjeras Seime jau teigė, kad jeigu tą svarstys, tokį pasiūlymą teiks opozicija. Opozicija siūlo, kad mokesčius reikia papildomus įvesti, didinti. Tai vienas iš tų siūlymų, kuris buvo pernai su mokesčių reforma teiktas, buvo dėl antro būsto apmokestinimo. Tai jeigu pozicija su tokiu siūlymus išeis, kad reikia kelti šalyje mokesčius, tai diskusija bus galima. Tuo tarpu valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis pareiškė, kad toks mokestis galėtų atsirasti nebent 2021-aisiais, tačiau dar neaišku, ar administravimas nekainuotų brangiau, nei būtų surenkama iš mokesčio.